pabandykim sukonfigūruoti šitą mūsų kompiuterį Starletui. Ar bent jau pabandyti, nes realiai jį sukonfigūruoti turbūt, kad yra didesnis darbas negu kad sulituočia viską. Būtų tiesiog tikrai to žodžio prasme būtų stebuklas, kad aš čia sukonfigūruočiau ir jisai užsivestų. Nes ta prasme patyrę tie visi ten su kompais, kas tai užsiima programuojimais, kas ties tuo būtent dirba. Tai praktiškai iš pirmo karto būna, tikrai būna, kad užsiknisa ten, kad nesukonfigūruoja taip lengvai. Reikia pasitelkti ten žodžių žmonių, kitų darbuotojų pagalbą ir ar panašiai ten. O šit čia, kad man pavyksta, tai žodžiu maža viltis. Tuo labiau, kad klausimų nemažai. Bet bandysim kažką tai daryti. Ir žiūrėsim, kas iš to gausis. Taigi pridarėm čia visokių nuostatų, kurios panašesnės mano galva į tikrovę. Kas supranta, tai čia greičiausiai jau mato kažkur klaidą, bet pagyvensim, pamatysim, žiūrėjau, čia visokių nustatymai krūva, kaip nori, kai kurie aiškus, kai kurie neaiškus, čia pavyzdžiui, nu kaip ir čia aišku, čia paskui realiai nežinau, kurio man reikia, nu čia viskas aišku, ir taip toliau, visokių tokių dalykų, kurie yra čia, supranti, svarbus, kiti netokį svarbus, bet esmė, kad daug kur klausimų yra ir kažkodėl tai šitos programos manualo tokio rimto nerandu, kur būtent detaliai normaliai paaiškintų kaip kas. Žodžiu, dar reiks per čia praeiti. Aišku, reiks kalibracijas daryti. Tai manau, galima eiti į mašiną, žiūrėti, ką rodo, kaip droselį rodo. Aišku, droselį kalibruoti reiks, čia manau mažiausia problema, bet žiūrėkim žodžiu, kaip kas veikia ten. Išjungiant, dar manau, pasitikrinsim tokius paprastus dalykus, kaip ar tikrai ateina pliusas ten, kur rodo man schemoje. Tai vat kaip ir turėtų jisai ateiti į... Aš jį pamiršau, jau į kontaktą turi ateiti. Čia pasiėmė lapą ir viskas paaiškėja. Antras kontaktas šitoj fiškiai mažesnėje. Taigi nieks neteina. Jungiam degimą. Pečiukų nereik. Ir žiūrim į antrą kontaktą, ar kas ateina ar ne. Tai, kad neteina, tai kas čia per velnės? Žodžiu, iš tos triokų visai čia susimaišiau. Tai va, žiūrim taip. Tai čia, kad žiūrim taip, tai reiškia žiūrim taip. Antras kontaktas yra šitas. Ir viskas čia ateina. Tik tai, kad aš biškį nedakišau pirmai. Ateina 12 voltų. Išjungiam degimą. Liekam tik tai tą supranti, kad kai radija tarkim gruotų. Tada žiūrim ar ateina. Ateina. Aš nenoriu, kad ateitų, tai reiškia, mes netem biškį pajungiam. Tada išjungiam visai ir spėjau dabar neteis. Vis tiek ateina, tai kas čia per velnės, tai kompas pastovi maitinimas. O tai proto bokštas, tai iš schema, kur ištraukiau, tipo, čia tai buvo pajungta. Tai ką, jie visai grybai gal? Reikia jungti kitą laidą, žodžiu. Nu tai nieko, perlitosim čia, smėtame, kad skirtumas tik toks, kad pastoviai kompas būtų aktyvuotas ir akumą pubiškį sudintų, nors mes išlipę iš mašinos ir nuėję švestų. Tai žodžiu, mums reiks jungti kažkur į kitą kontaktą. Manau, kad ši čia bus 9. Aš tiesiog jungiau pagal instrukciją, kur ten kažkas buvo kažką daręs. Tai už tai aš čia jungiau, tai per daug nesukalk kiaušų. Žodžiu, jungsim turbūt į šitą. Pažiūrim 9, kaip čia su tuo pliusu vaikščiuoja jisai. 9 kontakčius yra pats pirmas iš dešinės šitas įvadas. Gerai, pažiūrom. Ir taip, 9 yra būtent to, ko mums reikia, tai reiks jungti ant šito 9. Tik tai dabar dar vienas toksai man klausimas kyla, supranti, ar tas 9 gali pakankamai srovės paduoti. Nes gali toks variantas būti, kad panašiai kaip su radija, turi abu laidai būti pajungti vienai per kitaip, nes srovės pradeda pritrūkti magui. Tai žodžiu, čia irgi gali būti toks variantas, kad pliuso gali būti mažai. Nežinau net kaip čia dabar patikrinus, reiktų pažiūrėti, kur tas laidas nueina, koks ten saugiklis, kas ten jį valdo. O dabar ištraukim vieną kontaktą, 13, kuris yra speed signal, kurio mes nesam tikri, kieno čia tavo speed, ar greičio, ar variklio greičio, tai yra apsukų. Tai pažiūrėsim, jeigu dabar rodys apsukas, tai tada ne tas laidas, jeigu nerodys apsukas, tada galėsim pajungti dar į kompą ir šitą laidą. Taip kad bandom pakurti ir pažiūrėti, ką rodys.
apsukas rodo, ne tas laidas. Spėjau, kad čia kompas mato mašinos greitį. Tik tai nežinau, kam čia jam reikia, negi čia baisus koksai greičių ribotuvas yra, kad jisai gal už tai ir nevažiuoja 107 daugiau, gal važiuoja tūkis 300. Net nepajungus skydelių jisai rodys vis tiek apsukas, už tai, kad jisai rodo apsukas ne nuo kompo, o nuo pats pasiima nuo skriejuko ten ar kažkur, ten kur tas skaičiuoja visokius sūkius. Ką čia ta širšė sumastė dabar įlė, kaip sumasto, nes sąmonės kokias. Mūsų kompas pajungtas. Pažiūrėkim, kokie pirmieji garsai, negarsai, kažkas tai, kas būtų, būna, kai jungiam degimą. Pompa suveikė ir kažkas ten veikė. Kas labai duodasi. Visos eigos oštovas ir aš tiesą sakant jau buvau degimą jungęs, nes man nepatiko tas zirzimas. Labai čia kažkaip jį duoda. Nežinau, ar čia gerai ar ne, gali būt, kad nustatymai negeri, arba atviršiais jungtas koks laidukas. Taigi pirmą kartą įjungiu ir vėl nežinau, kas ką reiškia ten. Tai manau, kol kas pabūsim nepajungę, kad nesudegintų reikalų. O dabar pasijungim kompą ir pažiūrėkim, ką jis čia mum rašys. Tiksliau, ką jis rašys, viskas čia gerai rašys, tik tai reiks kalibruoti visokus velnius. Pabūkim bepročiai ir pabandykim užkurti nieko visiškai nekalibruoto ir nieko nedaryta. Kodėlgi ne, todėl kad galim kažką suknist, bet visgi įdomu, ne? Tai aišku, kad nesikuri. Nesmirda, tai jau geras ženklas. Tai vat, matom dabar kažkokių tai kažką, tai bandom gazų duot. Žiūrėkit, praktiškai sukalibruotas reikalas. Minus 1% rodo, dugdenas spaudžiam 8,4. Tai turi būti 0 ir 100, nu tai Taigi žiūrėkit, kaip čia viskas puikiai veikia. Tai ką, darom kalibraciją trotelę. Calibrate. Taip, tai čia dabar ką tu man nori pasakyti. Taip, closed, get current. Ir full, get current. Accept. Tai, kad čia nieks nepasikeitė. Nu va, kai išmoksim naudotis, tai tada gal ir sukalibruosim. Pabandykim gal kompą perkraut. Na, tratau 0%. 100%. O, taip, taip, kaip puikiai veikia, pažiūrėkit. Sukalibravom, pizdets. Aš profas. Pažiūrėkime, ar jisai mato kažką tai, kad suktųsi variklis bent jau. Ar bent jau kažką tai kažkur tai pataikym, tiksliau sakant, čia greičiausiai, jeigu sumaišęs būčiau, tai irgi nematytų nieko. Dabar reikia pasukti starterį ir žiūrėti, ar jisai čia kažką matys ar ne. Turėtų kaip ir rodyti, kiek atsimenu. Ir jis nieko nemato. Tai yra nepuikios žinios. Tai niekai nepavyko nieko nustatyti čia, kad matytų kompas apsukas, taip pat aišku vis dar gali būti galimybė, kad aš čia nemoku nustatyti kažko tai, bet mes dabar velenėlį suvelinu, tiksliau inputus velinu, padarėm to 4 dantukų ten, kur yra, ir VR ten tipo, tai galbūt jam taip labiau patiks, o į velenėlį pajungim tą vieną pipiką, kad jis tipo nuo velenėlių matytų kada top dead center yra. Tai aišku, jis galėtų, manau, dirbti ir iš viso be to top dead center, bet vienu žodžiu, pažiūrėkim, kaip čia tai bus, nes nežinau, kaip čia logiškiau yra vienaip, atrodo, paskui atrodo kitaip, tai žodžiu. Belieka, manau, pabandyti pasukti starterį ir pažiūrėti, ar jisai mato apsukas, aišku, pabandyti vėlgi visus kitus variantus, kurių dar aš tiksliau, kuriuos pirmai bandžiau, bet čia kaip dabar, tarkim, pabandom pasukti starterį. Ir apsukusiu vis tiek nemato. Bandom statyti kažką tai kito. Čia dabar padaryti, kad ir velinėlį ir veliną jisai skaičiuotų. Ir jisai nieko čia nematė. Čia tie nustatymai man žiauriai neaiškus. Suprastu dabar, kuris čia yra mano variantas, kai yra vienas dantukas tas, o kitas 3-4 dantukų kitas. Tai čia žodžiu.
Nu, žodžiu, iš pavadinimų tai čia nelabai suprasi paprastas žmogus. Tarkim, bandom šitą. Taigi dėl kibirkšties, kaip ir išsiaiškino, bet dar nieko neišbandžiau. Žodžiu, čia yra pasirinkti, kada atiduoda kibirkštį. Ar jisai laiko 5 voltus ir tada, kai reikia duoti kibirkštį, jisai iš 5 voltų padaro masę. Ar atvirkščiai, jisai laiko masę ir kai reikia atiduoti kibirkštį, jisai duoda 5 voltus, kad aktyvuotų. Tai starlete jisai turi padaryti iš 5 voltų masę, kad aktyvuotų kibirkštį. Tai reiškia, kad yra nustatymas going low. Taip sakant, iš pliusų jisai eina žemyn į masę. Tai dabar, va, žodžiu, pakeitim taip, nes buvo prieš tai going high. Ir tas turėtų būti gerai. Čia, aišku, viena rytė, čia šitie visokie reikalai veikia, dirba, tai nežinau. Reikia pabandyti pažiūrėti, kaip dabar. Aišku, dar jisai, aišku, neaišku, kaip variklis, tiksliau, kaip kompas mato variklio kampą. Žodžiu, tai nežinau, reikia pažiūrėti šis, ar jisai duoda kibirkštį, nes jeigu jis nelaiku ją duoda, tarkim, tarpę kažkur, tai tada reiškia kibirkšties ar taip, nebus, tada nerodys jos, nors rytyje veikia, bet žodžiu. Tai žodžiu, bandom tai padaryti, burninam šitą procesą, perkraunam mūsų kompiuterį. Ir žiūrėsim, dabar kaip matot, dega pastoviai mėlyna lemputė, tai reiškia, kad jinai pastoviai duoda 5 voltus į rytę, kas starlete būtent rytėje taip ir yra, kad kai nutraukia tos 5 voltus ir masę padaro, tada atiduoda kibirkštį. Tai turėtų dabar duoti kibirkštį. Tai kadangi kurą, kiek žinom, duoda kibirkštis, dabar turėtų būti, tik neaišku ar laiku, tai galim pabandyti kurti. Tai va, žodžiu, nesikuria. Ir čia, aišku, gali būti milijonas variantų. Tai dėl kibirkšties, kaip ir išsiaiškinau, mes čia plius minus viską išskyrus, kaip ką daryti, kad veiktų. Nes esmė, kad čia starlete valdoma kibirkštis yra su 5 voltais. Ir, sakant, kai leidžiam, duoda kibirkštį. Ir, žodžiu, mes čia dabar atsivedę 5 voltus ir tai patikrinom, kad kuris yra iš tų dviejų laidų, nes vienas iš jų yra padėties daviklių. Tai dabar įstikinom, kad šitas mėlynas, kuris perauga į juodą. Tai žodžiu, reiškia, viską gerai mes šis jungia, tik tai. Pas mane jisai iš minuso padaro nieką, arba iš nieko į minusą. Jisai plus 5 nepadaro mano kompas, nežinau kodėl, gal nustatymai, greičiausiai nustatymai. Žodžiu, reikia šitą įsiaiškinti ir tada mes turėsim kibirkštį. Žodžiu, biškį čia gaidynas gaunasi, nes reikia man tų 5 voltų, kad su 5 voltais jisai valdytų tą kibirkštį, tą rytę, bet mes 5 voltų iš kompo nelabai išgaunam, tai nu bent jau taip jau nieko ten per nustatymus nerandu, kad taip išeitų padaryti, pakeisti, kad jisai ne masę valdytų, o 5 voltais. Tai žodžiu, reiks bandyti rašyti šitam keidatą tai firmeliai, paklausti kaip ten kas ir žiūrėsim kaip ten kas. Tai su kibirkštim kol kas liks taip kaip yra, tai yra nieko gero. Toliau galim pažiūrėti visą kitą, dar kelis dalykus, kuriuos aš praleidau, kuriuos turėjau anksčiau pažiūrėti, bet kokia atveju nesvarbu. Tai pažiūrėsim, kaip jisai mato ir ką jisai būtent mato velinėlį, velina šitą daviklį, kurį iščeka. Tai ten per nustatymus ir toliau dar visokius tokius dalykėlius, testukus, kuriuos reikia pažiūrėti bet kokiu atveju. Atjungi brūkštukus dabar, kad nešvaistyt kurų. Dabar pažiūrim, dar ar apsukas vis dar matus čia. Taip, apsukas rodo mato. Tai dabar važiuojame į čia. Taip, start. Ir žiūrim, ką šis matys. Kažkaip tai nieko čia, ai, va, kažką rodi. Kaip ir čia, sakyčiau, tų lygiai, čia kaip ir galbūt gaunasi viskas. Tik tai čia pradžioju, vat, sinchronizacijos čia juosta, bet čia tiesiog gali būti, kai pradeda suktis variklius, manau,
Tai biškiai, aišku, nesusinkronizavę būna reikalai, bet vat, paskui viskas atrodo gražu. Tai tas gal kaip ir gerai, tik tai, kad mes nematom kito skaičiuoklio. Tai dabar, manau, bandom grįžti vėl atgal į čia tuos nustatymus ir pakeisti, bandyti vėl kitą reikalą, nes čia yra basic trigger, kuris turbūt, kad net neieško kito signalo. Tai žodžiu, gali būt, kad reiks vėl bandyti perlituot vėl atvirkščiai, nes aš tikrai ne visus čia buvau išbandęs. Žodžiu, biškį reiks pasiknis dabar, pažiūrėkim, kaip čia mums seksis. Šiaip variantai, kuriuos ten kažkokį panašų užgooglinau, ten Mazda Miatos, tai vat būna šitas vat. Arba šitas, arba šitas. Čia tokie kaip ir panašūs reikalai yra į mano, čia kur žodžius jis skaičiuoja du signalus. Tai pagal idėją turėtų būti šitas, bet gali būti ir šitas, žodžiu, pabandomės taip. Marinėlis taip, čia tie nelabai svarbu iš tikrųjų, nu kaip svarbu, aišku, bet turėtų vis tiek skaičiuot kažką tais. Taip, čia išvalom reikalus, žiūrim, ką čia rodo dar. Čia kaip ir norma. Na ir bandom vėl prasukti. Žiūrim, ką aš čia nuskaitė gero. Taip. Čia sinchronizacija jam nelabai patiko, kaip matau kažkokia tais. Ir skaičiuoklio antro nėra. Pažiūrim dar aplamai, ar jisai apsukas matau šitą nustatymą. Ne, nemato apsukų. Bandom šitą. Ir aš nesuprantu, kodėl jisai kartais pastringa tas kompas mano. Ir pradžiai, manau, pažiūrim, ar mato apsukas. Nelabai jis jas nori normaliai matyti, kažką bandė, bet jam nelabai pavyko. Žiūrim, ką čia rodys. Ogi rodo, kad kažką mato, bet sinchronizacija yra lieva. Ir kito nemato jisai jau. Vėliau ar kažko tai. Taigi, žodžiu, kažkur tai yra problema, kad jisai nemato vieno iš mano tų dalykų. Jisai nemato greičiausiai to mano holo. Taigi dabar atjungėm visai mes čia tą laidą holo, taip sakant, to vieno dantuko. Palikom tik tą ir viskas, žodžiu, kaip ir prieš tai lygiai taip pat veikia, tai nematau prasmės ten jo jungti, nes ten, žodžiu, kažkoks, žodžiu, esmė, kad kai neaišku, kas ten, kaip ten darosi, tai geriau gal šis jo nereikia. Tuo labiau, kad jis nieko neįtakoja. Tai taip ir paliksim, kol kas bent jau, ir jisai gali taip dirbti. Taip važiuot, aišku, tik tai ne pačia protingiausia sistema, kadangi jisai mato tik tai keturias padėtis variklio, tai taip sakant, gali jisai tik tai durnai purkšt kurą ten visada į visus purkštukus. Ir va tai va, aišku, čia nieko siaubingo nėra, tik tai ten taip sakant, nepraeitum naujausio Europos e-standarto, tai ką darysi? Pasižiūrėjom dar čia, kaip temperatūras rodo, tai žodžiu, antifrizo ir įsiurbimo čia panašiai keliais laipsniais skiriasi, bet taip dažnai būna. Tai manyčiau, kad kaip ir viskas turėtų būti plius minus neblogai čia. Tai vat, nežinau, žiūrėsim, ką atsakys mums tas kompo gamintojas, ką reikėtų čia mums daryti ir priklausomai nuo to, kaip sudėtinga čia yra, tai mes nuspręsim ar imtis toliau čia prie Starleto, ar palikt tą kompą tolesniem veiksmam, taip sakant, tada, kai jo tikrai reikės, o ne šiaip savo pasižaisti, nes mes, kad išmokti, tai tikrai išmokom daug iš šito viso setapinimo. Aišku, čia dar išmokti yra 10 kartų daugiau negu išmokom. Bet jo, ir kažkaip tai niekaip aš nepriverčiu, kad jisai skaičiuotų to vieno kumštelio ten. Niekaip kompas nenuskaito, niekaip nemato, nei ten holo, nei ten VR daviklio pajungus, niekaip nei taip, nei taip. Šiaip ten yra holo kaip ir, bet žodžiu, esmė, kad jau niekaip neskaičiuoja. Tai nežinau irgi kaip ten, kas ten, kur ten ką. Bet toks vaizdas, kad ir be jo gali variklis normaliai dirbti. Nes čia yra, taip sakant, tie purkštukai, kai vienas sujungti ten, tai žodžiu. Esmė, kad jo, įdomus čia reikalas yra. Galėjo būti ir paprasčiau padaryta, bet yra kaip yra.